on podium. Lietuvis, paplojam. Viskas kaip ir klostės gerai, bet likus trim ratom paskutiniam šoko ratinis tramplina ir jis karsai ir jis kaip pradėjo grūt ir man jo motociklas mane užkliūdė ir aš pats nugriau, bet viskas gerai, viskas sveikas. Gal buvau nestipriausias trasui, bet jau pavyko nenugriūti ir išlošti per pamėnę. Tas yra labai labai man gerai. Antras važiavimas pavyko tikrai super, startavau vėl labai gerai. Bet važiavimo pabaigoj pajutau tokį nuovargį, kad posūkis atrodė, kad atrodo nulipsiu nuo moco, atsigersiu kavydės ir toliau važiuosiu. Ant tiek sustodavau posūkis, bet nieko iškentėjau ir pavyko iki galo suvažiuoti ir džiaugiuosi labai. Trečia vieta, kaip tarp tokių stiprių važiuotojų, super. Yra šiandien antrą dieną.